Ačiū labai už klausimą. Iš tiesų, tai pati kurčiųjų bendruomenė šiuo klausimu buvo labai iniciatyvi ir labai daug yra dėl to klausimų, kad būtent visuomeninis transliuotojas labai mažai titravo ir vertė gestų kalbą laidų ir kad kurčiųjų bendruomenė iš tiesų tas klausimas buvo labai aktualus, informacijos prieinamumas buvo labai mažas. Daug metų bendraudamas su jūsų bendruomenė apie tai kalbėjome, kol pagaliau galvojome, kad reikia pradėti dirbti. Ir prieš metus kurčiųjų bendruomenė kreipėsi kultūros komitetą ir išdėstė visą savo poziciją, kokia yra situacija, kad dabar titruojamų laidų buvo labai mažai, vos 5,3%, ir čia gestų kalba tik tai 5,4%, ir dėl to pristatė, kaip vis dėlto žmonės jaučiasi, negirdėdami to, kas svarbiausia, įvairiausių laidų, ypač politinių debatų, skirtų laidų vaikams ir na, kitokių, kas buvo labai aktualu kurčiųjų bendruomenėje. Dėl to sudarėme vėliau darbo grupę, įtraukėme tuos žmonės, kuriems tai buvo aktualu, pakvietėme ir LRT administracijos atstovus, ir kitus, kurie dirbo šiuo klausimu, ir na, maždaug pusę metų mes šiuo klausimu dirbome. Nagrinėjomės pirmiausia, kaip yra kitose Europos šalyse, Europos Sąjungos šalyse, atlikome tyrimą ir pamatėme, kad kitose Europos Sąjungos šalyse iš tiesų tas informacijos prieinamumas žymiai didesnis. Jisai siekia nuo 20-100% titruojamų laidų, taip pat iki 20-30-50% verčiamų gestų kalbą laidų. Ir na, pagalvojame, kad mes Lietuvoje taip pat kurtiesiams turėtumėm sudaryti lygias galimybes informacijos prieinamumui. Taip kilo idėja, mes po truputį pradėjom dirbti ir parengiau įstatymo projektą. Aš taip pat labai džiaugiuosi, nes tikrai balsų dauguma vienbalsiai priimtas įstatymas. Prezidentė dalį turi pasirašyti, bet aš manau, kad tikrai pasirašys, nes visa balsų dauguma yra balsuota ir pritarta. Na, tai buvo ilgas darbo kelias. Aš manau, kad tam pasitarnavo ir mūsų labai graži idėja, projektas vieną dieną su Seimo narių Seime, kur mes kartu, daugiau gal čia socialdemokratų frakcija visa dalyvavo šiame projekte, organizuodavom visą darbo dieną kurčiųjų bendruomeniai ir kartu su kurčiaisiais Seimo nariai dirbo komitetuose, komisijose, ir pristatydavo ir tuos aktualius klausimus, ir Seimo nariai bendravo su jais. Ir labai daug iš Seimo narių iš arčiau susipažino su problematika. Iš tiesų pamatė, kad informacijos prieinamumas reikalingas, kad reikalinga galbūt daugiau lėšų. Ir aš manau, tas irgi labai pasitarnavo. Iš kitos pusės jūsų pati bendruomenė yra labai aktyvi, labai iniciatyvi, skleidžia tą informaciją, patys dalyvauja savivaldybėse, vykdėme atliko tokį svarbų projektą savivaldybėse, kur pristatydavom, kas yra kurčiųjų bendruomenė, kokios reikalingos paslaugos, kas yra kurčiųjų kultūra. Jūs ir patys tą pristatote mokyklose, darželiuose, kitose bendruomenėse. Ir tai yra labai svarbu, kuo didesnė sklaida, kuo daugiau pristatyti, kogi jūsų bendruomeniai reikia ir kad tas informacijos prieinamumas televizijos laidose buvo Lietuvoje labai mažas, tai irgi, man atrodo, Seimo nariai tą suprato, kad vis dėlto yra Jungtinių tautų neįgaliųjų teisų konvencija, kurioje tikrai tvirtinta, kad informacijos prieinamumas turi būti užtikrintas ir kadangi mes pristatėm Lietuvą pirmąją ataskaitą Jungtinių tautų neįgaliųjų teisų komitete, tai kaip viena iš tų rekomendacijų neįgyvendintų, vis dėlto buvo rekomenduota, kad informacijos prieinamumui neįgaliesiams turi būti skiriamas didelis dėmesys. Tai aš manau, visa tai lėmė, kad na, tikrai tai, kas ir turi būti, ir Lietuvoje turi būti teisinta, tai lėmė, kad vis dėlto tai yra priimta vienbalsiai. Aš manau, taip ir turėjo būti. Čia nieko nuostabaus galbūt, bet tik tai tiek, kad darbas tikrai turėjo būti padarytas.
Na, šiandien esu tikrai labai gražiam renginyje, tai yra jūsų bendruomenės muziejaus atidarime, kur tikrai matau labai didelę bendruomenės įdirbį, supratimą, kad istorija, tai kas buvo, kas sukurta ir link ko einama, yra labai svarbu. Ir aš džiaugiuosi jūsų bendruomenės veikla, kaip ir minėjau, tais vykdomais projektais, tomis iniciatyvomis, kai yra pristatoma visiems, kuo jūs gyvenate, kas jums yra aktualu. Aš manau, kad ir toliau jūs dirbsite labai gražiai tą linkmę. Na, o kalbėdama su jūsų prezidentu Kestučiu ir su prezidentu buvusiu Vytautu, tikrai mes kalbame ir apie gestų kalbos įstatymo įtvirtinimą, kas yra taip pat labai jūsų bendruomenės svarbu ir manau, kad dirbsime ir tuo klausimu. Na, visada kalbame apie tai, kad gestų kalbos vertėjų taip pat yra dar trūkumas Lietuvoje ir kad tiek jaunimas besimokydamas, studijuodamas aukštosiuose mokyklose jaučia tą trūkumą gestų kalbos vertėjų ir kiti žmonės, kurie ne tik darbo valandomis norėtų gauti tas paslaugas, tai siekimas to, kad jos būtų na, ilgesnės, kad galbūt būtų toksai visą parą veikiantis gestų kalbos vertėjų centre, ar tai etatas, ar tai teikiama nuotolinė paslauga, tai būtų irgi labai gerai mano jūsų bendruomeniai. Na ir užtikrinti tai, kas iš tiesų priklauso, kad jūs, jūsų bendruomenė, pačių bendruomenė taip pat jaustųsi tokiais pačiais piliečiais, kaip ir visi Lietuvoje, tai yra labai svarbu.